Sveiki, aš esu Ema ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Šaunant tiesiai į naujienas. Kas nežino Dr. Disrespect, tikrai galima sakyti, kad gyvena po akmeniu, kaip Patrikas iš Kempiniuko. Net beveik 5 milijonus prenumeratorių YouTube turintis vaizdo įrašų kūrėjas ir streameris Dr. Disrespect visą savo 14 metų įdirbį, galima sakyti, prarado vos per kelias dienas. Nors jis yra vienas iš tų kūrėjų, kuris išsiskyrė savo išlaikytų pastovių įvaizdžių, įspūdingais thumbnail, animacijomis, reklamomis ir kolaboracijomis. Tačiau kai viešumą pradeda lįsti skeletai iš spintos, visą tai greitai pasikeičia. Kas jis seka jau ilgą laiką, nuo 2020 metų, turėjo turėti nuolat mintise kirbantį klausimą. Kodėl Dr. Disrespect turėjęs 4 milijonus sekėjų Twitch platformoje gavo banį? Galiausiai praėjus 4 metams tariama tiesa išlindo į viešumą. Kai buvęs Twitch darbuotojas Cody Connorsas paviešino žinutę, jog Dr. Disrespect siuntė seksualinio pobūdžio žinutes nepilnamečiui asmeniui dar 2017 metais. Ta pati tvirtino ir kitas Twitch darbuotojas, antrindamas, kad Dr. Disrespect toliau tęsė komunikaciją, nors tai žinojo, kad tas asmuo yra nepilnametis. Sakau asmuo, kadangi šaltiniuose taip ir nebuvo patvirtinta, ar komunikacija vyko su berniuku ar mergaitė, o buvo vadinama bendriniu nepilnamečiams apibūdinti skirtu žodžiu minor. Kas įdomiausia, kad savo įraše X platformoje Dr. Disrespect neneigė to, atsiprašė, kad tai galėjo sukelti nemalonumus su juo dirbančiai komandai ir jų artimiesiems, bei liepė jo sekėjams jį nustoti sekti, jei jie dėl jo pakeitė apie jį nuomonę. Pagal Dr. Disrespect, viskas, dėl ko jam buvo uždrausta naudotis Twitch platformą, jau buvo išsiaiškinta teisme ir nebeverta versti lapo atgal. Paskutinis jo įrašo sakinys, jog jie nori, kad aš dingčiau, arba angliškai "they want me to disappear", sukėlė aršių diskusijų internete. Kas tai jie ir kodėl jie nori, kad Dr. Disrespect daugiau nebebūtų streameriu? Šiuo metu Dr. Disrespect atostogauja su savo šeima ir visiems įdomu, ar jis visgi grįš į interneto platybės, kai visas skandalas nurims, ar baigs savo karjerą amžiams. Ar iPad Pro naudotojai padarė klaidą? Šį klausimą keliame todėl, kad OnePlus, anksčiau išgarsėjusi kaip viena geriausių telefonų pasaulyje gamintoja, išleidžia naują OnePlus Pad Pro planšetę. Kiek didesnė, galingesnė ir geresnio ryškumo nei OnePlus Pad planšetės versija su 12,1 colio LCD ekranu, 144 Hz atnaujinimo dažniu ir 16 GB RAM. Joje išlaikyta ta pati 9500 mAh baterija su itin greita 67 W įkrovimo jungtimi. OnePlus Pad Pro integruotas MediaTek Dimensity 9000 Snapdragon 8 Gen 3 procesorius, kuris teigiama, kad laisvai konkuruoja su pačiu naujausiu Apple M4 čipu. Taip, teisingai pastebėjote, tuo pačiu Qualcomm procesoriumi, apie kurį kalbėjome praeitose tech naujienose. Ir taip, šios planšetės neturėjo būti išleistos į prekybą dėl teisminių procesų su ARM. Bet štai mes čia, be naujos planšetės, OnePlus taip pat išleido ir patobulintą Smart Stylus Pro pieštuką ir magnetinę klaviatūrą, kuri su NFC lustu gali būti prijungta prie telefono. Žinoma, Pad Pro tikrai nepralenkia Apple planšetės storiu, svoriu ir ekrano raiška, bet Android mylėtojai tikrai turėtų įvertinti OnePlus pastangas. Jau seniai laukime iš Beats kažko nepaprasto ir pagaliau sulaukime. Visus šiek tiek išgąsdinęs 2022 metų Beats Pill Plus gamybos nutraukimas ir gandai, kad gal Beats daugiau nebegamins garsiakalbių, jau praeityje. Pasirodo, kompanija per šiuos metus nagrinėjo rinką, konkurentus ir kruopščiai kūrė naują produktą, kuris atrodo, jog atsipirks su kaupu. Naujoji The Beats Pill kolonėlė, nors dizaino prasme nelabai pasikeitė nuo pat 2012 metų, bet buvo tikrai patobulinta iš vidaus. Ši versija yra šiek tiek didesnė, sunkesnė ir turi IP67 vandeniui ir dulkėms atsparų reitingą. Sakydama, kad kolonėlė didesnė, neturiu omenyje milžinišką, tad neišsigąskit dėl to. Ji vis tiek yra mažesnė nei lyginant su gėrimų buteliukais ir puikiai tilps kuprinėse, rankinėse ir sportiniuose krepšiuose. Šis dydžio pakeitimas turbūt buvo padarytas dėl baterijos, kuri taip pat buvo patobulinta. Dabar ji daug didesnė ir siūlo net 24 valandų muziką be jokio sustojimo. O ją įkrauti galėsite greitai ir lengvai su Type-C greito įkrovimo jungtimi, kurią galima naudoti ir kitiems įrenginiams krauti. Taigi, jei jums netikėtai prireiks elektros šaltinio, Beats Pill jūsų paslaugoms. Kaip visada, Beats išsiskiria iš kitų įmonių spalvinę gamą. The Beats Pill galėsite įsigyti raudonos, auksinės lyg šampanas ir juodos matinės spalvos. Prie visų pridedamas švelnus dirželis, kad kolonėlė būtų patogu visur nešiotis. Žinoma, išlaikytas ir fainiausias Beats bruožas, kad įsigijus daugiau nei vieną kolonėlę, jas galima suporuoti tarpusavyje ir išgauti stereo garsą namuose ar lauke. Ir kad jie galima prijungti tiek prie Android, tiek prie Apple telefonų. Keli trūkumai, kuriuos galime pastebėti apie Beats Pill, tai metalinis korpusas, kuris nors ir atrodo įspūdingai ir gražiai, bet ilgainiui gali sulenkti ir guminė nugarėlė, kuri yra tarsi gyvūnų plaukų ir nešvarumo magnetas. Bet kadangi yra IP67 reitingas, galėsite kolonėlę praplauti tiesiog po kranu. Taigi išsvajota garso kolonėlė The Beats Pill neužilgo pasieks visus Beats gerbėjus, kurie pasiruošę už šį grožį sumokėti 140 €. O dabar šiek tiek pasikapstysim Steam darže. Praėjus beveik 5 metams po to, kai Valve nutraukė eksperimentinio Steam valdiklio gamybą, šių metų spalio pabaigoje jis visgi yra išleidžiamas. Tik jį kūrė
kuria ne Valve, o kita įmonė pavadinimu Hori. Tai, kad Steam projektai įgyvendina bet kokią kainą ir džiugina ir stebina tuo pačiu metu. Džiugina dėl to, kad pagaliau rinkoje bus daugiau pasirinkimo nei tik Xbox ir PlayStation valdikliai, bei stebina Steam atkaklumu ir verčia užduoti savo klausimą, kuo tai naudinga Steam? Ar pagaliau turėsime valdiklį, kuris bus sukurtas specialiai kompiuteriams? Šis naujas oficialiai licencijuotas Steam žaidimų pultelis Wireless HoriPad atkartoja Steam Deck meniu mygtukus ir yra šiek tiek panašus į HoriPad Pro valdiklį, skirtą Xbox konsolėms. Kaip ir dauguma modernių valdiklių, jis prisijungia per Bluetooth arba Type-C laidu. Jame taip pat yra įmontuotos gyro funkcijos kaip Nintendo ir PlayStation kontroleriuose. Steam valdiklis bus klasikinės vidurnakčio juodos ir blizgančios baltos spalvos, bei šiek tiek ryškesnės violetinės ir neoninės geltonos, bei kainuos tik 47 eurus. Nors pultelis kuriamas tik Japonijoje, spėjama, kad greitų metu jis pasieks ir kitas pasaulio šalis. Toliau nenubėgant nuo Steam, būtina paminėti ir naują Steam Game Recording funkciją, kuri nuo šiol visiems leis įrašinėti savo žaidimus tiesiai per Steam platformą. Ši Steam Overlay dalis skirta palengvinti vaizdo įrašų kūrėjų kasdienybę, kuriant trumpus žaidimų klipus. Jis veikia panašiai kaip Nvidia Shadowplay ir PlayStation bei Xbox konsolių žaidimų įrašymas. Su šia funkcija galėsite įrašinėti viską, arba tik žaidimo dalį, kurios jums reikia, pakartoti žaidimo momentus, juos redaguoti, karpyti ir lengvai pasidalinti su kitais arba savo socialinės medijos platformose. Šis naujas žaidimų įrašymo įrankis turėtų itin padėti, jei žaidžiant jaučiate, kad priešininkas sukčiavo, arba jeigu norite pasimokyti iš savo klaidų ir peržiūrėti, ką kitą kartą galite padaryti kitaip, kad sėkmingai pereitumėte lygį. Steam Game Recording vaizdo įrašams išsaugoti naudoja MP4 formatą, o numatyta įrašo trukmė yra 120 minučių. Kol kas ši funkcija yra testuojama ir veikia kaip beta versija. Ji yra suderinama su kiekvienu Steam žaidimu ir jei nustatytas automatinis paleidimas, ji pradeda įrašinėti, kai tik paleidžiate žaidimą ir nustoja, kai žaidimas uždaromas arba viršijate numatytą įrašymo trukmę. Kas seka Qbuilds, žino, kad mums patinka Logitech. Naudojame jų klaviatūras, peles ir vargo nematome. O kai sužinojom, kad jie išleidžia naują klaviatūrą, jau pradėjom mąstyti, gal reikia atsinaujinti. Pristatom Logitech G515 Lightspeed TKL klaviatūrą, kuri yra praeitos G915 patobulinta versija. Ji yra daug pigesnė, tobulesnė, turi daug daugiau funkcijų, o dizaino prasme įspūdingai plona. Jos storis siekia tik 22 mm. Ši žemo profilio klaviatūra turi du switchų pasirinkimus. Linear, pritaikyta ilgesniam naudojimui, kai žaidžiate žaidimus, ir Tactile, kai daug ir dažnai rašote. Switchai tiesiai iš gamyklos atkeliauja pilnai sutepti, dėl to rašymas tampa sklandesnis. Na ir negalima pamiršti to, kad Logitech į klaviatūrą įdėjo garso slopinimo sluoksnį, kad kiekvieną kartą paspaudus klavišą garsas būtų dar rafinuotesnis. Kadangi praeita G915 versija naudojo patentuotą switchą, kuris laikė keycapsus, jų buvo neįmanoma nuimti. Tačiau dabar galite naudoti bet kokius keycapsus, nes dabartiniai klaviatūros switchai naudoja pliuso formos switcho kotelį. Dėl to iškart atsiveria visos galimybės susikurti pilnai individualizuotą Logitech G515 Lightspeed TKL klaviatūrą. Ją bus galima įsigyti tik už 130 eurų ir jei norėsit, galėsit dar investuoti į papildomus custom keycapsus. Skamba kaip geras pasiūlymas? Mes irgi taip manom. Ačiū visiems, kas žiūrėjote mūsų tech naujienų epizodą. Specialus ačiū už pagalbą rašant pastraipą apie Logitech klaviatūrą. Nepamirštam uždėti like, subscribe ir susitinkam kitą savaitę. Iki!